patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus su Daikin oras šilumos siurbliais. Sveiki visi. Labas, Vaidai. Labas, Algi. Tu mane prieš tai pavadinai Valdu, tai... Nes, buvo, nes vakar sėdėjau čia Valdas Rakutis. Tai. Labas, Algimantai. Algiau tautai. Taip, ko švaidėjai. Šiandien yra ketvirtadienis, popietė, žiūriu savo neegzistuojantį laikrodį ir laukiam, nesulaukiam, kaip atsakys Iranas Izraelio ataką įvykdytą. Mhm. Pagrindinė tarptautinė naujiena šios savaitės, natūralu. Tiesą pasakius, man netgi gal net tiek įdomu, kaip atsakys, nes čia daug yra spėlionių, čia daug nepribursi ir labai daug tylos yra, na, aišku, to įprasto rage iš Irano yra, visi pamasikavimai, Allahu Akbar, taip toliau, bet man gal net tiek įdomu, kad atsakys ten raketomis Izraelį, kaip praėjusį kartą buvo balandžio mėnesį, kai Irano konsulatą atakavo ir nupylė Respublikos gvardijos vadą. Hmm. Atsakingai už įvairias teroristines ir nekonvencinės kitas operacijas, dabar nupilo patį Hamas vadą į Iranę, tai aišku, čia jau visi apie tai kalbėjo, kad tai yra ir Hamas smūgis, ir pačiam Iranui smūgis, pažeminimas gėda, tiesiog nu, pačioj sostinėje, kai vyksta prezidento inauguracija naujo Irano, ir Izraelis sugeba surengti tokį. Ar jis ten tai padarė irgi tas dalykas, kaip padarė? Nu, kaip ir svarbu, įdomu šiaip asmeniškai. Bet gal irgi ne tiek svarbu tam platesniam kontekste, nes ar paleido raketą iš Izraelio teritorijos, nes jie turi tos ar balistines raketas, kur 2000 km nuotolis, ar sugebėjo prasmukti netikėtai link Irano ar erdvės F-35 paleido bombą, ar paleido Delailo raketą 250 plus kilometrų nuotolis, ar paleido raketą iš, tarkime, neutralios erdvės, galbūt virš Azerbaidžiano ar Kaspijos jūros tenai nuskridę, link Teherano vis tiek yra atstumas nemenkas. Aš atsiprašau, tokiu atveju, iš kur jie būtų skridę? Pakilę iš Izraelio, obviously, ir tada per Sirijos arba Irako oro erdvę, varo link per Iraną, vis tiek reikia kirsti Iraną, nes tu negali kirsti Turkijos. Mes kalbame apie F-35, ore, taip, papildymas ore? Papildymas ore tik tai Izraelija. Ir klausimas, kiek jie gali nuskristi. Taip. Jų nuotolis skrydžio taip, jisai nėra pats didžiausias, aišku, yra papildomi kūro bakai. Mhm. Izraelis yra įrodęs per savo istoriją gebėjimus atlikti ilgo to nuotolio smūgio operacijas. Mhm, okay. Nebūtinai F-35 galėjo dalyvauti, jie galėjo dalyvauti tik tai kaip sensoriai, kaip tie, kurie releina duomenis. Mhm. Pats nešėjęs, tarkime, didžiosios raketos ar balistinės yra F-15. Delailą gali leisti F-16 ir taip, kuro papildymas, jeigu jisai vyktų apskritai virš Sirijos, būtų labai pavojinga, nepaisant to, kiek Sirijai būtų nepajėgus, vis tiek yra rusai tenais. Mhm. Virš Irako panašiai, virš Turkijos iš karto atpuola, nes Turkija ir Hamas yra draugai. Virš Azerbaidžiano arba iš Azerbaidžiano pakyla Izraelio dronas ir paleidžia raketą iš Kaspijos jūros. Nu, irgi rizikinga, nes vis tiek kaimynai. Daug tų rizikų yra, bet kuriuo atveju pats principas, kad Izraelis žengia šitą žingsnį, labai rizikinga žingsnį, nes tai yra dar vienas eskalacinis žingsnis, kita vertus jisai yra, čia jau net nebeatsako žaidimas, kad akis už akį tik tok, bet tai yra logiškas vienas dalykas žingsnis, nes pažadėjo Hamas sunaikinti, tai reiškia sunaikinti visus, visą vadovybę. Prieš taigi nukepa ir tą Šukrą, vieną iš karo vadukų Libane, ir sugeba naikinti jų vadų žemėje. Smūgis Iranui vėlgi ne pirmasis šiaip jau. Bet po pavasario šitų visų apsišaudimų, kai Iranas paleido balistinės raketas Izraelį, viskas žaidimo taisyklės pasikeičia dabar, neaišku, kokios yra to žaidimo taisyklės, kas yra, kokie yra pokalbiai tarp Irano ir Izraelio šiaip jau, jeigu jie vyksta, kokie jie vyksta po stalu. Nu, užkulisiuose, ar jie tebe vyksta, ar ta eskalacija yra valdoma, ar dabar laukiama kažko tai daugiau negu tai, kas buvo prieš tai, nes prieš tai buvo įsivaizduojama, kad kai jie atsakys balandžio mėnesį, buvo prognozė 100 raketų bus, nu taip ir buvo 100 raketų. Izraelio pusė ir aišku buvo su išankstiniu perspėjimu, tai vadinasi, Iranas nenori eskaluoti, nenori karo, kaip sakant, tai ar dabar jie nori karo, kai juos tai pažemina, nu gali norėti kiek nori, bet situacija nei kiek nepasikeitė nuo
nuo pavasario, nes nepaisant to, kiek tu kritikuotum Izraelį, būdamas amerikietis, britas, prancūzas ar panašiai, nu, kalbant apie valstybių vadovus ar vyriausybės, tu vis tiek negali leisti Izraelio pažeminti, sunaikinti arba leisti Izraelį bombarduoti be jokios pagalbos, nes tada Izraelis gali pasirinkti tolesnės eskalacijos kelią, viskas gali privesti iki branduolinio apsikeitimo, na ir tada jau aišku regione liepsnoja toks gaisras, kad visiems reikia gesinti. Tai visi nori ir yra suinteresuoti, kad visas šitas būtų kažkur tai ties kažkuria linija sustotų. Dabar Iranui, aišku, reikia duoti progą atsimušti, jie kažkaip tai darys, ar jie atakuos laivus, ar jie atakuos per Jemeną, per Hučius, ar jie atakuos tiesiogiai, bet pats principas, kad Izraelis rizikuoja, yra labai svarbus ir tai, kad turi gebėjimus, turi priemonės ir svarbiausia, kad turi valią panaudoti šituos du dalykus. Tai yra labai svarbu. Tai nėra nieko naujo. Izraelis, mes žinome, kad savo priešus visur medžioja nuo nacių nusikaltelių laikų, kai sumedžioja Eichmaną, bandė Mengelę sumedžioti ir kitus. Su dalis pavyko, tų planų dalis nepavyko, tada medžioja palestiniečių teroristus po visą pasaulį, po Müncheno. Kiek tai sukuria pasekmių, kai tu vieną nukali, dešimt jo vietą stoja dar žiauresnių, čia tie irgi atskira diskusija, nesibaiginti. Bet gali būti, kad šitas dalykas netgi Izraeliui yra naudingesnis, kai tu tą Hamas vadą Hanija nukepi, kuris yra šiaip jau izoliuotas, ne tai, kad izoliuotas, bet jisai nominali Hamas galva sėdintis Katare su milijardais ir formalus vadas, vėliava. Bet jeigu jo vieta stoja kas nors radikalesnio, su kuriuo bus kitų šalių, ar arabų, ar ne tik arabų, ar, pavyzdžiui, turkams, ar tam pačiam Iranui, nelabai košia ar bendrauti, nes tiesiog bus teroristas visiškas. Ne tai, kad Ganija nebuvo teroristas. Čia yra tiesiog elementaraus vado nužudimas, kaip Bin Ladeno nužudimas. Bin Ladenas tuo metu jau 11 metais yra visiškai izoliuotas savo tam name Pakistane, nieko jis ten nebevadovavo Al-Qaidai realiai. Yra kitų Al-Qaidų prisisteigusių, kurie kelia galvas, bet vis tiek Bin Ladeno nukovimas yra didelis įvykis ir simboliškai. Tai lygiai taip pačia simboliškai rizikuojama, simboliškai yra nukepama, jeigu stoja jo vieta radikalesnis žmogus. Tai Izraeliui tai tam tikrą prasme dar į naudą Netanyahu, kuris yra absoliutus politikos cinikas, mano manimo, ir jis yra įrodęs, kad jis yra absoliutus cinikas. Jisai gali kalkuliuoti, kad va, dabar turės Hamas dar radikalesnę, tai mums dar patogiau bus naikinti būtent teroristus, o ne taip, kaip pasaulis mato, kad Gaza kenčia, civiliai kenčia ir Izraelis bombarduoja taikius gyventojus, jau ten Hamas nei nieko nebeliko. Vėl galima apversti aukštyn kojomis visą naratyvą ir tu gali tada parodyti, kad tu kariauji su Hamas, vat štai kokie yra žvėris, štai koks yra jų naujas vadas, o mes tą ankstesnį vadą nukipėm, nes mes tai pažadėjom, iš tikrųjų taip buvo pažadėjęs, pasakęs, kad Hamas turi būti sunaikinta tokia, kokia jinai yra dabar, po spalio 7-osios teroro atakų ir tiek žinių. Tai su šituo Izraelio valios pademonstravimu, ne tai, kad grįžta Izraelis, bet dar kartą patvirtina, kad tai yra šalis, kuri, kai pasako kažką, tai visiškai nusipjauti į pasaulio nuomonę, netgi yra amerikiečius, iš karto iš amerikiečių tyla yra pakankama, nu, nėra ten kažkos labai aiškios kritikos. Ir nes vis tiek teroristas nukalamas. Kad ir kokia eskalacija bebūtų. Tai kai tu tokį veiksmą įvykdai, tu tada gali tikėtis kažkokios aišku reakcijos, bet tada tu natūraliai tikėsi, kad kiti stos, nu, kiti tai yra tavo sąjunginiai, tavęs stos ginti, bet tu taip pat parodimas savo valią, tu pademonstruoji kitiems, kad ir kiti taip gali daryti. Ir tie kiti, tai jau pastaruosius metus daugiau yra nekas kita ukrainiečiai, kurie sėkmingai toliau medžioja Wagnerio narius. Wagnerius lengviausia medžioti, nu, taip saliginai lengviausia. Nes jie po nepavykusio Prigožino perversmo, aišku, ten buvo Afrikoje tvirtinosi ir anksčiau, bet ypač po nepavykusio Wagnerio perversmo, Prigožino perversmo dar labiau buvo iškomandiruoti, arba turi pasirinkimą, arba tu į Rusijos ginkluotas pajėgas pasirašai kontraktą stoj, arba į Rusijos kokias kitas karinės formuotės privačios grupuotės, kurios gali būti panaudotos tiek Ukrainoje, tiek Afrikoje, ten, kur jų labiau reikia. Nu, Sudanas, Malis, ne Afrikos Respublika, dar kitos yra ten, kur Wagneriai tvirtinasi ir ten, kur jų reikia.
ten, kur jie su tiek sėkmėm, tiek nesėkmėm veikia. Ir mes matome, kai kūriniečiai sėkmingai su labai ribotais resursais, kai tu, vat, įsivaizduok, tu kariauji karą dėl išlikimo, tau specialių pajėgų reikia šalyje, bet tu pasiryšti tiem drąsiem veiksmam, tu siunti, komandiruoji žmonės į užsienį, tuos vertingus operatorius ir jie daro tai, ką daro iš esmės toje pačioje Ukrainoje, jie su dronais medžioja arba kinetinių operacijų metu tiesiog šturmuoja pastatą ir naikina žmonės. Arba šiuo atveju, kai buvo Malija, ta pasala, taip, ten tuoregai ir tenai įvairios tos grupuotės nukovė nuo 40-100 Wagner narių, pasaloj pateko, labai gražiai visi sunaikinti, supleškinti ir paskui išeina ta nuotrauka, kur stovi su Ukrainos vėliava, šalia stovi vyrukai su uždengtais veidais, kurie akivaizdžiai yra nevietiniai tuoregai. Tai, nu, ar ten yra ukrainiečiai iš tikrųjų, ar tenais yra kita sąmokslo teorija, kad čia rusai savus pakišo, kas nebūtų irgi labai keista, turint omeny, kad Rusijos gynybos ministerija ir Wagner nu, turėjo, švelniai pasakius, tam tikrų nesutarimų ir vieni kitus išdurinėdavo, tai dar galėjo ir pakišti. Bet kuriuo atveju, kad tai, kad ukriniečiai medžioja rusus yra, ir medžios, yra labai vienas dalykas geras ženklas, ne tai, kad neraminantis ženklas, bet jį verta atkreipti dėmesį visur. Jeigu jie medžioja Afrikoje, jie lygiai taip pat gali medžioti ir čia Baltijos jūroje. Prisiminkime, ką kalbėjome apie tai anksčiau, kad visiškai nereikėtų nustepti, jeigu ukriniečių dronai atskristų į Kaliningradą ar atplauktų į Kaliningradą. Ir Baltijske arba išplaukiant iš jo vienas kitas rusų laivas babakšt. Aš labai apsidžiaugčiau, jeigu ukrainiečių operatoriai čia pamedžiotų visokius stratus ir vaitkus. Tai va čia, kalbant linksmai, hi-hi-ha-ha, būtų viena, bet realybėje čia tas pavojus šiek tiek ir slypi. Nes taip dabar yra naujo žaidimo taisyklės. Priešas yra visur ir jį galima visur medžioti, jeigu rusai nesilaiko jokių taisyklių. Mes irgi peržengsim ribas, mes medžiosim jūs Afrikoje, bet vėlgi, jeigu mes medžiojam jūs Afrikoje, ar kažkur tai kitur, toje pačioje Sirijoje irgi atakuota rusų bazė buvo jau, tai o kodėlgi ne čia, kodėlgi ne Kaliningrade. Tai mes galim sakyti apie savo vatnikus, ką tik tai nori, bet jeigu, tarkime, įsivaizduok situaciją, įvyksta sprogimas Baltijsko uoste arba šalia jo nuskęsta laivas, iš karto tada pradedama ieškoti įkalčių. Iš kur jie atėjo, iš kur atplaukė ir ar tikrai, ar propagandinė kryptimi labai būtų lengva rusams nubrėžti tą ranką iki Lietuvos arba iki Lenkijos, iki kitų Baltijos šalių, iki Švedijos, ko tik tai nori. Ir tam tikrasme galima sakyti so what, nes rusai tai šitas nekinetinės operacijas, tiksliau kinetinės operacijas nekonvencinės jau vykdo su savo padeginėjimais įvairiom provokacijom, išpoliais apskritai viso Europai. Tai čia nieko kažko tai tokio stebėtino nebūtų, bet jeigu ukrainiečiai, nes Baltijos jūra kitaip negu Juodoji jūra, ne kitaip negu Jolgo Afrika kažkur, tai jie čia turėtų per kažkur tai patekti, jie turėtų, net jeigu patekę, tai nieko tar tokio, bet jie gauna čia kažkur tai aš tuomenį visam regione, iš kažkur tai gauna ginklų, iš kažkur tai gauna sprogmenų, nu, tai yra tiesioginis, nu, praktiškai kazus peli. Tai yra prie dingstis karui. Tarp to šalies, kuri priglaudė ukrainiečių šituos diversantus ir Rusijos federacijos. Ir čia, aišku, labai yra daug neprognozuojamų veiksnių, galima sverti kaip tik tai nori, bet kad tai yra pavojinga, tai faktas. Tai mano viltis būtų tokia, kad ukrainiečiai mūsų norėdami gero ir juos palaikant, nu, taip sakant, nepakištų mūsų. Taip, taip, aš suprantu. Nu, net jeigu jie gerą padarytų, nuskanintų laivą, mes galėtume labai dėl to džiaugtis, bet jeigu jie tai padarė iš Lietuvos teritorijos, tai mes turėtume problemų pirmiausia, o ne jie. Taip. Ir mes kol kas su Rusijos federacija nekariaujame, tai čia būtų tas toksai, na, įdomus, švelniai pasakius, momentas. Nes kol kas tai mes tenais nesivėlėme, bet apskritai, žiūrint taip į Lietuvos bent jau poziciją, mes turime šiaip jau poreikį, nu, taip mes tarpusavę galime šnekėti, visuomenį, politikai ir sprendimų primės, sakys, ne, mes tokio poreikio tikrai neturim, net nesvarstom apie tai, bet mes turime poreikį įvykdyti teisingumą, o vat, Izraelio valstybė tai ir Ukraina iš esmės keršydami vykdo teisingumą. Nes nu, kitų kelių neturi pakankamai sąjungų, neturi kitų pasirinkimų, neturi kitų alternatyvių opcijų, kurios būtų efektyvios.
šiame gyvenime, šiais metais, šį dešimtmetį, šį šimtmetį, negalėdami kitai pasiekti priešų, jie juos tiesiog žudo užsienyje. Tai mes tokių veikėjų irgi turime. Tų, kurie čianai ir per sausio įvykius yra įvykdę karo nusikaltimus, ir Medininkų dabar žudynės, kaip tik minėtos. Tai dalis tų žmonių slepiasi toje pačioje Rusijoje, arba Kinijoje, arba Dubajoje, ir dar kažkur tik kitur. Baltarusijoje taip pat. Baltarusijoje toje pačioje, jo. Tai Lietuva neturi tos ilgos rankos, kurią galėtų pasiekti tos žmonės, ir kad juos ištiktų iškritimas pro langą, paslydimas ant dviejų kulkų, ar panašiai taip toliau. Čia galima svarstyti, arba, pavyzdžiui, tu, ar tu norėtum, kad tai būtų, kad tokia galimybė, nes aš tai kol kas nematau tokios net galimybės, nei įstatymiškai, nes pirmiausiai tik Europoje riboja įstatymai, mes nesame vieninteliai, Lenkai matyt norėtų tokių dalykų, bet mus riboja labai smarkiai įstatymai, formalios procedūros ir taip pat tiek techninės, tiek žmogiškosios galimybės, o taip pat ir dar ir sąjungininkai tikėtina mūsų ribotojų, pradant amerikiečiais. Kad, ką jūs darot? Ne, jokių čianai šitų medžioklių iš jūsų pusės nebus, nes jūs, nu, tada mes nurauksim jums paramą ir panašiai. Ja. Bent jau šitos administracijos tikrai galima būtų to tikėtis, kad jeigu jie tik tai užčiuoptų tą, tai net ir užkirstų kelią. Čia kaip buvo su tuo vat, rusų skambučiu Pentagono ir pasakė, kad ukrainiečiai plano operacijas, tada neva Pentagonas paskambina ukrainiečiams, sako, ką jūs čia darot, planuojat atšaukyti visas operacijas. Tai viena vertus galima sakyti, čia rusai komanduoja amerikiečiams, ką jam daryti, kita vertus, jeigu rusai žino apie planuojamą ukrainiečių operaciją, tai, na, aišku, amerikiečiai skambina, sako, atšaukit operaciją, nes rusai apie ją žino. Čia kaip nori, taip interpretuos. Arba interpretuosi jo, kad rusai vadovauja amerikiečiams. Bet šiuo atveju, ar mes tai galėtumėm daryti, aš manau, kad ne, ar turėtumėm tai daryti, bent jau pagalvoti apie tai, sprendimų priėmimo nekonvencinėme kažkokiam tai susirinkime, aš įsivaizduočiau, kad toks pokalbis tikrai galėtų įvykti, bet labai tikėtina, kad būtų atsakymas, kad ne, sorry, mes neturime galimybių. Ar turėtumėm turėti tokias galimybės, žiūrint į ateitį, va šitą neprognozuojamą laikmetį, į kurį mes jau dabar įžengiame, kai nebėra praktiškai taisyklių iš Rusijos pusės, oficialiai sakome, kad mes nereaguosime simetriškai Rusijos veiksmus, tai reiškia, mes nepadeginėsime Rusijos supermarketų ir panašiai taip toliau, nuo pasto, kad ukrainiečiai tai daro, atakuodami Rusijos įvairius taikinius infrastruktūros, bet, nu, pripažink, bet aš tai savo pripažįstu, aš tai norėčiau matyti, aš norėčiau matyti, kad tie karo nusikaltėliai, kurie mėgojasi laisvę, kad jie nesimėgautų, bent jau ramių gyvenimo, tai tikrai nesimėgautų. Aš tai labai norėčiau pamatyti, nežinau kaip. Mlynikas vienas iš jų pavardė, man atrodo, jis Rusijos lapstas, čia Medininkų. Dabar, jo, jeigu Medininkų, tai taip, ir Medininkų, ir sausio 13-osios. Tai aš tikrai norėčiau atsakyti dėl klausimą, be abejo. Manau, kad tie, kurie ypač nuteisti aukščiausiamis bausmėmis, jie turėtų pajusti bent jau kvėpavimą į nugarą, iki gyvenimo savo vargano galo. Tai va. Bet kol kas, aišku, mes iki to nepriėjom, kol kas mes brūdomės pelkiai, kol kas mums kiša koja dažniausiai tas tradicinis mūsų nesugebėjimas susikalbėti. Arba per didelį šnekėjimas, ypač viešojo erdvėje, atsiprašau, komunikacijos chaosas. Ir čia aš kalbu apie šią savaitę tai, kas išsitieškė į viešumą, po to, kai generalas Rupšys išeina į atsargą, duoda podcast'o interviu ir pakalba apie klešus su Kasčiūnu. Kasčiūnas duoda atgal. Čia galima tiesiog, nu, pagrindinius punktus paminėti, kur čia tas klešas yra, tai pagrindinis iš Rupšio, kas išeina, nesutarimas, kas dabar yra, čia tikrai nėra vienintelis, bet pagrindinis tai yra kontramobilumo priemonės, taip kaip yra įsivaizduojamas. Akivaizdu, kad Kasčiūnas, čia yra tos dvi stovyklos, čia reikia tai paminėti. Dvi pakankamai visuomeniai užaštrintai matomos radikalios stovyklos. Nes viena pusė, sako, labai paprastai, primityviai, sako, reikia užminuoti visą pasienį, apsistatyti fortifikacijos bunkeriais, apsitverti tvorą, visa tai yra labai nes gražu. Nes estai taip daro. Nes, tai čia dar kitas argumentas, nes estai taip daro. Jis šalutinis iš tikrųjų yra, bet tiesiog jisai iš prigimties eina pas mus, kad jau seniai sakiau, kad reikia taip daryti, užminuoti pasienį. Ir žmonės nelabai supranta, ką tai reiškia užminuoti pasienį, bet mes prie to prieisim. Kita pusė sako, kad fortifikacijos yra absoliučiai pasenusios, dažniausiai tai yra visi
nežinau, liberalaus spektro hiparikai, kurie kalba apie technologijas dronus, nelabai suprasdami, kaip tai integruoti į bendrą karinį paveikslą, kas apskritai yra bendras karinis paveikslas, kaip veikia kariuomenė, bet jie mato gadgetą ir sako, va, aš noriu gadgeto, integruo kariuomenę, arba tu nieko nesupranti, tu mastai pasenusiam kategorijom, koks dar manevrinis karas, kokie dar fortifikaciniai įrengimai, ką jūs čia kalbat, nesąmonės. Tai yra 19 amžius. Tai šitos dvi stovyklos ryškiausiai matomas, nėra taip, kad tiesa, netgi taip, kad tiesa yra matoma kažkur, taip turėtų būti rastas kompromisas per vidurį, bet akivaizdu, kad tas klešas buvo ir jisai, tas kompromisas vienokia kitokia forma buvo pasiektas, nepaisant to, nepasitenkinimas iš abiejų pusių liko. Jisai yra daug senesnis. Tik ir Rupšys sako, kad kalbant apie visą kontrmobilumo priemonių paketą, jį įeina daug dalių, bet kalbant apie visą paketą, 600 dabar milijonų vertės kalbama taip, nes Lietuvoje mėgstama žiniasklaida, kai kažkas kažką tai pasako apie gynybos sritį, įsigijimus ir panašiai, tai ką žiniasklaida dažniausiai klausia, tai kokia kaina, tai kiek čia viskas kainuos? Tai vat šitas kiek kainuos, man dzin, kiek visą tai kainuos. Šešis ar 60 ar 600 milijonų. Man svarbu yra efektas. Ką mes tuo efektu pasiekėme? Tai kontrmobilumo priemonės, jeigu kalbame apie grinai, tai paprastai kalbant apie betoną, jeigu sukišti didžiąją dalį šitų pinigų į betoną, tai yra į bunkerius ar kažkas tai fortifikacijas, taip kaip vėlgi supaprastinant, subanalinant iš tos kitos radikalios stovyklos, mes darome antrąją Mažino liniją arba darome Kasčiūno liniją, nes vėlgi, čia nėra Lietuvos, sakai, Estus mini, tai čia nėra vienintelis Lietuvos dalykas, čia dabar yra Baltijos šalių ir Lenkijos projektas bendras, yra pasirašytos ir sustarimai, nuotraukos bendros, skirtingi planai, skirtingas požiūris beje, bet visose šalyse, jeigu pasižiūrės į žiniasklaidą, labai panašiai kalbama nuo metų pradžios. Nuo sausio vasario mėnesio, kai tie paskelbimai pirmieji yra, pas kitus daugiau mažiau viskas vyksta uždarose diskusijose arba dar Lenkijoje, kadangi mums artimiausia yra iš tikrųjų mentališkai Lenkija, tai Lenkijoje dar vis paumėja šitas klausimas, išlenda. Pas mus labiausiai jis yra aktualizuojamas, kas kažkiek tai laiko. Tai Lenkijoje ta gynybos linija dabar neoficialiai vadinama Tusko linija. Nepaisant to, kad jos irgi niekur nėra, jinai irgi apie tai pradėta kalbėti, net jeigu anksčiau buvo, jeigu tų, kurie sako, jau reikėjo seniai, jau vakar, prieš metus, prie 10 metų jau rinkti minų laukus ir panašiai, tai visa tai dabar yra svarstymų fazės lygiai kaip ir Lietuva. Tai niekur mes čia tiesą pasakius bendrame tame kontekste neiškrentame, nevėluojame ir to prieisiu priestu. Bet tai, Rupšys sako, jeigu didžiulė investicija į niekur, į tą betoną, tai yra nesąmonė. Ir šita linija yra nuosekli, pakankamai nuosekli, kadangi jinai yra, nu, kurį laiką atsimušanti tarp ministerijos ir kariuomenės arba kariuomenės ir visuomenės, kai galbūt nelabai mėgstama tenai ginčytis viešojoje, bet kartais išlenda, kadangi Rupšys išėjo į atsargą, jis dabar gali leisti savo palaidam šiaip jau liežuviui atsiskleisti dar labiau. Na, jisai suerzina Kasčiūną, Kasčiūnas to, kad aš irgi jam turiu priekaištų, čia nieko buvo nepasirašyta, nieko nebuvo padaryta anksčiau dėl dronų, aišku, tada perina tą į kitą visą liniją, tavęs klausia apie dronus, o tu, tiksliau, tavęs klausia apie betoną, tu tada pradedi ginčytis apie dronus, kodėl dėl dronus ir tame nieko nepadaryta, aš atėjau viską padariau. Gaunasi daug tokio atsimušinėjimo švelnaus kalbėjom, bet kai tu žiūri turinį, abu kalba iš esmės apie tą patį, apie kontrmobilumo priemonės, tai pirmiausia apie didžiąją dalį. Tai kalba apie minas. Ir kalba ne apie minavimą, ne apie pasienio užminavimą, jau dabar įrenkime minų laukus ir palinkime, taip pasme, aš pats jūsų sakęs, apsitverkime aukštą tvorą nuo Rusijos ir pamirškime. Taip, bet čia yra, nu, hiperbolio, tai nereiškia, kad vat, dabar tiesiog paimkime aukštą tvorą, pastatykime, užminuokime pasienį. Nu, tai paprasta labai pasakyti, tiesiog žmonės nesuvokia, ką tai reiškia. Pirmiausia yra minavimas. Minavimas reiškia pačių minų pajėgumo įsigijimas, tai yra pačių minų mokymų, infrastruktūros, kažkur tu jas turi laikyti, turi mokyti žmonės, kaip minuoti, kaip išminuoti, tau neužtenka turėti vienintelį inžinierijos batalioną, kur, aišku, ten yra daugiau kuopų ir kuris dabar virsta pulku, ne tik tai formaliai, bet ir realiai virs ateityje. Bet kuriuo atveju minavimas yra Lietuvos irgi kariškiai puikiai pripažįsta, tai yra pakankamai neišvystytas silpnas sritis, o jinai turėtų būti, kadangi ne tik tai todėl, kad Ukrainos karas pademonstravo
Visi tie vaizdai, kai važiuoja kolonos rusų, ypač paskutiniais metais, ar pavieniai važiuoja, dažniausiai kolonomis nedėlėmis ir paskui vienas tankas bum, kitas tankas važiuoja, bando gelbėti, durnai irgi bum arba šarvuotis. Kodėl bum? Mes įsivaizduojam dažniausiai, kad tai yra dronas. Dronas dažniausiai pribaigia. Taip. Kaip šakalas atskrenda ir pribaigia auką. O pirmąjį tą smūgį padaro dažniausiai mina. Padaro, kad nenutamtų jo remontui. Nu, nu tiesiog išmobilizuoja, kad jis nebūtų pajėgus niekur daugiau pajudėti. Taip. Galbūt tau pavyks už grobos teritoriją jį pasiimti, gal ne. Bet dėl tikimi, kad tu jie tiesiog sunaikini šitą techniką. Tai jeigu anksčiau buvo traktoriai, kurie nutemdavo, dabar jau traktoriai ten neužėjo, nes minų laukai yra visur. Taip. Ir minų laukai yra visur, kad yra daug minų, labai daug minų. Mes tiek minų neturėjome, neturime ir vargu ar turėsime, netgi su visais jų įsigijimais. Bet minos yra vienas iš efektyviausių stabdymo būdų. Čia būtent apie tai kalba ir yra. Pirmiausia yra stabdymas. Visa ta gynybos linija, jinai nėra linija, yra įtvirtintų punktų, netgi ne rajonų, nebūtinai rajonų, įtvirtintų punktų visuma. Ir tada gerai perėmė prie tos Estijos pavyzdžio, kai Estų, be kariuomenės vadas, čia dar Lietuvoje, jisai vasario mėnesį kalbėjo. Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.